patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveiki visi, ačiū už tai, kad jūs remiate šitą kanalą. Labas, Vaidai. Vaidas yra šiandien ne vienas ir aš paprašysiu Vaido pasiaiškinti, kokį mes čia svečią turim. Ja, sveiki visi dar kartą ir šitą laidą mes iš karto sakau įrašinėjame iš anksto, tai paskutiniai pavasario savaitėjai, bet tai nepasensina, bent kiltų karas, bet priežastis yra paprasta, kadangi kariuomenė turi tokį nuostabų, Lietuvos kariuomenė turi nuostabų podcastą, kuriame pristato pajėgų rūšis, susipažinus su žmonėmis, vienas iš tų žmonių, vienas didžiausių, daugiausiai peržiūrų sulaukus podcastas. Vienas įdomiausių, mano nuomonė, buvo su karo laivų flotilės vadu jūrų kapitonu Tadu Jablonsku, su kuriuo mes šiandien sveikiname. Sveiki, Tadai. Kita priežastis galbūt labiau asmeninė, paprastesnė, banalesnė. Kažkada mane prieš keletą metų kvietė karinės jūrų pajėgos pas save, nelabai spartau kodėl, tarsi kažką tai pašnekėti, bet nesigavo su laiku. Labai gerai, kad yra pašnekovas, kuris tikrai yra, man atrodo, jums pasirodys įdomus. Turi ką pasakyti, moka pasakyti ir gerai, kad jis atvyko į Vilnių ir mes šiandien pakalbėsime būtent apie karinės jūrų pajėgas, netgi šito podcasto kokia tema. Arba pavadinimas, aš galvojau pavadinti, kaip žinai, sako, provokacinis klausimas. Ne. Kam Lietuvai karinės jūrų pajėgos? Taigi tokia maža šalis, taigi kas šitie keli laiveliai, 8 laiveliai, jeigu neklystu, plus 2 kateriai, plus vienas gelbėjimo laivas. Tai gal nuo tokios provokacijos ir pradėkime, nes politikai gali vieną sakyti, statistikos skaitytojai gali kitką pasakyti, bet to vat, žmogus, kuris tarnauja, na, jis yra vadas iš esmės. Jūs kelintas, beje, žmogus esate taip hierarchijoje karinių pajėgų. Sunku pasakyti. Trečias gal? Trečias, nu taip. Tai, nu, flotilė yra didžiausias karinių jūrų padalinys ir pats svarbiausias vienetas. Kiti vienetai, na, uosto priekrantės gynybos tarnyba veikia kaip jūrų pėstininkai, tai būsimi fuzilieriai, tai jie personalų skaičium gali aplenkti, galvų skaičių gali aplenkti flotilę. Bet flotilė yra techninis ir jūrai veikiantis vienas, kuriam tarnauja praktiškai visi kiti likę karinių jūrų pajėgų vienetai. Tai aš save laikau trečiu, jeigu taip. Bet kam reikia Lietuvai karinių jūrų pajėgų kaip atskiros rūšies? Jis ne to žmogaus klausia. Čia man esu klausimą, bet aš patėlėjau. Aš tai atsakymą savo beje turiu, aš savo atsakymą turiu teigimą pozityvų, bet vat, kaip apginote savo poziciją? Aš pasakysiu, aš gal pradėsiu nuo filosofinį iš pradžių. Nuo Teodoro Mahano apie jūrinę galę. Tai man labai patiko ten toks, aš tu sutrumpinsiu tą visą filosofiją. Tai valstybės šalis yra skirstamos į dvi rūšės. Banginiai ir drambliai. Banginis niekada nebus nugalėtas drambliu. Tas, kas valdo vandenynus, tas valdo pasaulį. Tai ir labai paprastas pavyzdys, žiūrėkime Jungtinės Amerikos valstijas, kiek jie turi bazių dislokuotų visam pasaulyje ir kaip jo laivynas galia demonstruoja vien buvimu savo. Ir pažiūrėkime tokias valstybės kaip Kinija arba Rusija. Tai jos savo galios niekaip nepademonstruoja globaliam pasaulyje, jos gali regioninėse vietose demonstruoti taip toliau. Lygiai taip pat aš pamenu tokį paveikslą apie Napoleoną, kai žiūrėjo į Angliją ir norėjo ją užimti, nes labai jam nepatiko. Ir niekaip nepavyko, nes neturėjo laivų. O jeigu dar pažiūrėti jau šiuolaikinius laikus, tai Anglijos karalius gali, jei neklystų, 14 valstybių vadovų ir seimų paleisti net ir šiandien. Aišku, su pasiekmėm politinėm ir visais kitais dalykais, bet teoriškai tokia galimybė jis turi. Ir jeigu pažiūrėti Angliją, tai savo dydžio, nu, kiek ten, 62 milijonai žmonių. Aš kaip britofilas negaliu nepataisyti. Aš mane verno, bet aš duodu okay. Šitą. Bet jeigu jau tatas pasakė tik su skaičiu, būtent Jungtinės karalystės, tai Britanija arba JK. Taip. Bet, sakau, savo dydžio ir tiek, kiek galios demonstruoja Jungtinė karalystė, nu, Rusija tiek mano vertinimo, aš nesu ten politikos mokslo ekspertas, bet manau, kad ženkliai galingesnė. O pajėgų prasme, vėlgi, Jungtinė karalystė, karinis jūrų laivynas yra ženkliai didesnis nei sausumos ar kitokios pajėgos. Tai grįžtant prie užduoto klausimo, tai nesileidžiant, nepasiduodant jūsų visokiam provokacijom didelėm, tai sakyčiau taip, kad
Pažiūrėkime, kiek Klaipėdos valstybinis jūrų uostas generuoja pinigų į mūsų biudžetą. Tai yra 6,24 procento BVP. Vienas dalykas, apie 80% visų krovinių, kurie ateina į Lietuvą, jie atkeliauja per valstybinį jūrų uostą. Tai va, 58 tūkstančiai berods darbo vietų Klaipėdos uoste. Tas yra ir gerai, ir blogai. Gerai dėl to, kad labai daug sukuriamo darbo vietų, pinigai sukasi valstybėje, viskas štai tai gerai, blogai iš mūsų perspektyvų žiūrint tai, kad mes tokią masę žmonių labai sunku valdyti ir mes jo labiau nežinom, kas jie tai žmonės tokie, nes ten visokios spalvų, visaip dievą jie vadina taip toliau ir panašiai. Tai saugumo prasme tai kelia tam tikrų iššūkių. Va. Ir tas visas judėjimas, visi krovinių pirmyn atgal judėjimas, šitas kaip suskystintų dujų terminalas, po to Klaipėdos naftos, ten visi renginiai, Būtingės terminalas, elektros jungtis tarp Lietuvos ir Švedijos, internetinis kabelis. Tai jūrų pajėgos yra tam, kad užtikrint, kad šitie instrumentai arba kaip sakyt, dalykai veiktų nepertraukimai. Lygiai taip pat kaip uostas, jeigu pažiūrėt karą Ukrainoje, Mariupolį bombardavo ir mušė, bet iš ten kaip ėjo laivai su metalu, kur vogė rusai, taip ir vogė. Tai uostas dirba arba tau, arba prieš. Tai va, lygiai taip pat su grūdų tranzitu šaudo aplink Odesą, bet grūdai vis tiek iš Odesos eina teritorinėmis jūromis, bet jie vis tiek eina. Tai va, tai jūrų pajėgų vaidmuo ir yra užtikrinti, kad tie uostai, kad tas verslas arba resursai gebėtų atkeliauti. Aš kažkada turėjau pavyzdį pačioje Ukrainos karo pradžioje, irgi buvo ta diskusija, sakau, žiūrėkit, labai paprastai, jeigu 100 000 karių dabar fronto linijoje aktyviai kaunasi, vienam žmogui reikia 300 gramų žalios mėsos. Taip, tai reiškia, 100 karių pamaitinti vieną kartą žalios mėsos reikia 30 tonų. Tai reiškia pusę didelio sunkvežimio. Tai va, bet nekalbame apie sąnaudas tankų, kūro, šovinių ir kitų dalykų. Tai traukiniais vežti neįmanoma. Tiek neprivežti. Tuo tarpu laivais atvežti galima didžiulius kiekius. Po 200 vagonų galima atsivežti iš karto. Aš ten nedidelę provokaciją ne šiaip savo pateikiau, kam Lietuvai karinės jūrų pajėgos, nes nepriklausomybės pirmąjį dešimtmetį Lietuvos karinės jūrų pajėgos, kaip žiūri žmonės į karinės jūrų pajėgos, tai ką jūs galite iš esmės, kokie jūsų yra pajėgumai. Yra 8 laivai, bet jeigu žiūri Lietuvos karinės jūrų laivyną, karinės pajėgos flotilę, sako, čia yra mažyčiai laivikai, ką jie gali padaryti. Palyginus su, tarkime, tos pačios Rusijos, na, matyt, vienintelė nedraugiška valstybė, kuri turi jūrinius pajėgus Baltijos jūroje, bet vis dėlto nepriklausomybės pradžioje karinės jūrų pajėgos, Lietuvos karinės jūrų pajėgos buvo na, pajėgiausios tuo metu, formaliai taip žiūrint pagal pajėgumus popieriuje. Bet jau buvo fregatos, kur galėjo gintis vidutinio nuotolio iš oro, galėjo skandinti laivus torpedomis, galėjo povandeninius laivus atakuoti. Dar paskui tie priešminiai laivai atsirado, sausumos pajėgos tuo metu netgi tiek neturėjo visko, pirmąjį dešimtmetį. Paskui viskas apsivertė, dabar yra sausumos pajėgos, yra na, Lietuvos tas stuburas, raumenis, pagrindinis žaidėjas, o jau tie kiti pajėgumai yra nišiniai. Tai kalbant apie tuos karinių jūrų pajėgų flotilės pajėgumus, trys divizionai patrulinių išminavimo laivų divizionas ir na, tas trečiasis, kur kateriai, liušakiai, kur visi taip rašo jį, bet prieš pradedant apie tai kalbėti, man vat, kas labiausiai įstrigo iš jūsų pokalbio Lietuvos kariuomenės podcast'o, tai pirma, ką jūs paminėjote, tai buvo ne šitie dalykai, kuriuos pirmiausiai visuomenė dažniausiai atkreipia. Ginklai, tai kas šaudo, tai kas plaukia, technika. Bet pirmiausiai jūs paminėjote NATO procedūras, vakarietiškas procedūras, doktrina, anglų kalba, vakaruose parengtus karininkus. Tai jūs pradėjote tarnybą, kiek pamenu, 99 metais, dar prieš stojant į NATO. Taip. Tų procedūrų buvo Lietuvos karinės jūrų pajėgose paveldėta matyt vis tiek iš, na, ir šiek tiek ir iš sovietinių laikų, toks perinamasis laikotarpis. Jūs matėte tą virsmą, kuo skiriasi, ką reiškia tos realiai, taip paprastai kalbant, tos procedūros, NATO procedūros karinėse jūrų pajėgose, kuo svarbi doktrina ir kuo skiriasi vakarietiškai parinkti karininkai nuo va, tos senosios mokyklos?
Nu, čia labai ilga tema iš tikrųjų, dėl to, kad pirma procedūras buvo, gal pradėsiu aš nuo tų pačių fregatų ir tų raumenų. Tai laivai savo klasėje galingi buvo tuo metu, bet vidutinė... Čia grįžo klasė buvo, taip, ne? Grįžo trys klasė. Aš turėjau garbės būti nuo leitenanto grįžo trys klasė iki laivo vado. Tai vidutinis nuotolis 16 km, tai nu, šiais laikais matuojant, tai vidutinis nuotolis apie 50 km. Šneikėt tokią atstumą, tai kad buvo jos sukomplektuotos stipriai jūrų pajėgos, taip, bet jeigu vėl būtumėm lyginę tuometinės Rusijos Baltijos laivyną, tai vėlgi yra ašaras. Va, ir mes niekada, matyt, mes būsim tiek stiprus, kiek mes gausim finansavimo ir tiek, kiek mes turėsim, sakykime, mentaliteto ir smegenų savo galvoje tą panaudoti efektyviai. Kas dėl procedūrų, tai procedūros, pavyzdžiui, aš paprastai pasakysiu, kovos už laivo gyvybingumas yra vienas, matyt, iš svarbiausių elementų kario rengime. Tai yra kovos už laivo gyvybingumą yra tas tie elementai, kai laivas dega, prasiveržimas į vandenį, cheminį, bakteriologinės atakos ir taip toliau. Ir tuo metu gyvybingumas yra ant tiek efektyvus, kiek jis tau leidžia su laivu vykdyti toliau nepertraukiamai kovinės užduotis. Tai gaisras gaisru, bet jeigu reikia gintis nuo lėktuvo, mes vis tiek privalom gebėti gintis. Ir laivo vadas yra vertinamas apie tai, kad jisai geba kovoti su gaisru, su vandeniu ir atsimušinėti nuo lėktuvų, nuo laivų. Tai ta doktrina, kur mes atėjom iš, kai aš atėjau iš tos sovietinės doktrinos, ten buvo labai viskas, sakysiu, brutaliai. Laivas dalinamas yra į 9 vandenį nepralaidžius, dujom nepralaidžius skyrius ir visi paskelbus kovinį pavojį, visi subėga į savo skyrius, užsidaro ir ten kiek išeina kovo, tiek kovoja, o jau kiek atsišaudysi, tiek atsišaudysi. Ir to pasekoje mums iš vakarietiškos mokyklos parėjęs tai buvo nesuvokiama dėl to, kad visų pirma tu vis tiek stengiasi gelbėti gyvybės ir užtikrinti savo žmonių, na, gerovę nepasakysi, bet juos išsaugo. Dėl to, kad geležių, laivų, tankų mes galim pripirkti labai kiek nori. Bet žmonių, paruoštų žmonių, mes taip greit jų neturėsim. Tai lygiai taip pat, ką parodė antrojo pasaulinio karo metu, Japonija pralaimėjo jūrų mūšį dėl to, kad jų kariai orlaivių pilotai, jie kartiniai. Jie žūdavo ir jie negalėdavo to resurso atstatyti. Tuo tarpu amerikiečiai tą darė. Tai čia yra matyti esminis skirtumas, kad Rusijos tos doktrinos į tai visiškai nekreipė dėmesio, nes tai yra nesibaigintis resursas, kurį tu gali visada atstatyti. Bijau, kad taip nėra, jeigu intensyviai kariauti, tai tas resursas pasidaro pats pagrindinį. Nu, mes matom, kaip rusams sekasi Juodojoje jūroje, kai Azovo laivyną neteko. Taip, ten yra kitų niuansų šitoje vietoje, bet doktrina, tai čia dėl kovos už laivų gyvybingumą, po to dėl pačių visų procedūrų susijusių su kova. Prieš lėktuvinė gynyba, gynyba nuo ant vandeninių taikinių, gynyba nuo pomandinių taikinių, vėlgi labai tokie nekompleksiniai, mano galva, segmentuoti dalykai. Atradau, sunaikinau, o kas toliau? O kas toliau nėra atsakymų. Tuo tarpu NATO doktrinoje yra visa eilė aprašyta, ką turi padaryti. Pirma, kaip iki to momento nueiti, ką turi įvertinti, kiek turi padaryti, kad tą pomandinį laivą surasti, sunaikinti arba jį priversti geriau iškilti. Ir tada ką toliau darai su juo, kur tu buksiruosi, kur tu darysi pas juos, būdavo taip, ateini į tašką, radai po vandeninį, sunaikinai viskas. Tai sunaikinimas bet kokio laivo po vandeninį, tai vis tiek bus tam tikra gamtinė katastrofa. Išsilies kūras, jeigu nedaug dėvė turi torpedą su radiaciniam galvutim, tai čia galima prisižaist labai smarkiai. Tai į tuos visus aspektus ten nebuvo žiūrima. Paprastas elementas, kai knygoje grįžo trys vado knygoje buvo vienas iš tokių skyrių, kur buvo kalba, kaip elgtis minų lauke. Minų lauke parašyta, jeigu tau reikia eiti per minų lauką ir negali jo apeiti, visų greičių pirmin ir per minų lauką. Tai čia bolčia gazų menšia jam? Nu, maždaug taip. Ir esmė ta, kad NATO doktrina sako, kuo mažiau greičių. Kuo mažiau garso, kuo mažiau greičio, nes minos reaguoja į garsą, į magnetinį lauką ir į slėgį. Tai čia tos baziniai tie sensoriai. Ir jeigu tu eisi, tuo metu tos fregatos galėdavo išvysti 36 mazgų greitį, tai 72 km per valandą. Labai greitai, 1100 tonų laivui, tai labai greitai.
Bet ką tai reiškia, minas sproks tau tiesiai ties sraigtų liniją. O ką tai reiškia, na, korpusą išsaugosi, bet iš sraigtų bus sulankstyti. Toliau neplauksi taip greitai. Toliau nebejudės. Tai va, tai NATO procedūros tos iki detalių ir skirtumas tas, kad bent jau man susidaro toks įspūdis, kad kiekviena procedūra yra išdirbta, ištestuota, ištikrinta ir įvertinta pratybų metu, kai kurie elementai įvertinti yra ir karo metu, nes dabar, kai jau šiek tiek paaugęs esi, supranti, kodėl taip ir taip, kai jaunas esi, kai dabar čia ta garso akustika, higiena ten tvarkytis, kai dabar čia išjungsi tualeto siurblį, dabar čia negerai. O paskui supranti, kad čia mes Sheffieldas, Falklandų kare taip ir ėjo į minų lauką, viskas susimažinęs, išsijungęs ir taip toliau, kad nepažadinti tų sensorių. Tai va, ir dėl to praėjo. Pasileido eksusetą. Bet pasileido eksusetą. Bet čia kita jau. Gerai, anglų kalba pas jūs dominuojanti ir tas įstrigo dalykas, kad netgi su rusų laivais, kur tenka vis tiek bendrauti su jais, na, tarkim, įplaukė jie į mūsų išskirtinę ekonominę zoną, kas yra pažeidimas, bet net nėra pažeidimas. Apie zonas čia iš vis yra... Nes aš nekalbu apie teritorinius vandenis. Ne, teritoriniai vandenis būtų čia, jau labai blogai. Tai būtų suvereniteto pažeidimas, ekonominė zona, galima judėti kaip nori. Čia ir labai skaudi tema yra iš tikrųjų dėl to, kad Rusija naudojasi, aš bandau tą lietuviškai terminus visą laiką vesti, bet ir teisinė kova, vat taip pasakysiu. Teisinė kova. Okay. Tai yra viena iš tokių, mes dabar turėdavom ten virš vandeninė, po vandeninė oro kova, tai dabar turime teisinę kovą, kibernetinę kovą, elektromagnetinę kovą ir taip toliau. Tai teisinė yra viena iš kovos sričių. Kaip tu... warfare. Taip, tai va, aš stengiuosi lietuviškai, okay, okay. Nes pavardėjai pareigoja. Okay. Jokau, bet esmė ta, kad jie labai išmano tą teisę, kaip ir visi kiti, ir puikiai ją naudoja ir bando tos teisės, kaip ir kiniečiai, savo 9 taškų liniją pietų Kinijos jūroje bando praplėsti savo ekonominę zoną, savo tos interesų rajonus. Tai jie irgi tą patį daro ir ekonominė zonai labai pilka zona yra. Mhm. Nes, sakau, aš vat pasiimu, dadu tašką savo ekonominę zoną ir sakau, aš čia vykdysiu raketinius šaudimus, labai pavojinga visiems gyvybei, aš jūs visus saugau. Ir apibrėžiu ratą ir dar biškį lietuviškas ekonomikos zonos užkabinu. Ir aš esu labai geras, aš jūs saugau. Aš noriu, kad jūs visiems, kad sveiki grįžtume tamo. Tik būkit mėlę peikę dar per 100 mylių atstumą, kad dėl viso pikto. Kad raketa kokia, va, kaip į tą žvėją paklydusi, į bortą neįdaužtų. Tai šitą jie puikiai išnaudoja. Tai ekonominė zona, aš turiu sakau pasakyti, kad yra daug pilkumo ir bendraujant su jais, tiek su mūsų skriptais, ką laivo vadas gali pasakyti, nes laivo vadas kalba Lietuvos vardu, jis nekalba ten komandoro leitinanto tokio vardu, jisai Lietuva ir tai tas visas yra žinoma įrašinėjama ir po to pateikima atitinkamam instancijom, kurios arba diplomatinės notas rašo ar tai toliau ar panašiai. Tai kalbos žinojimas angliškai ir tų visų procedūrų, kaip išsikviesti, kaip padaryti, kad nepadaryti klaidos, nes ta laivo vado padaryta klaida, netoks pasakymas, gali labai brangiai iš pradžių politiškai, diplomatiškai, po to galbūt ir kariškai pradėti kainuoti. Čia mes dabar kaip tik kalbame praėjus visai nedaug laiko nuo tai, kas iš pradžių kilo Rusijos žiniasklaidoje pasirodė, apie tai, kaip neva Rusija ketina perbražyti sienas konkrečiai su Lietuva ir su Suomija, bet ten pasirodė ta informacija paskui labai greitai dingo jinai iš įstatymo projekto, bet to jinai buvo sulaukę labai įvairių interpretacijų. Ir kas dalykas įdomus įstrigas buvo, kad iš tikrųjų tai jie sieną tai neketina perbražyti, jie ten... išeities taškus ar bazinės linijas kitaip bando perbražyti, ar galite kažkaip suvokite, kas tenais įvyko? Ten įvyko, mano galvo, du dalykai. Vienas dalykas, reikėjo pačiupinėti, kaip čia visi vis reaguosim, kaip NATO reaguos, kaip kas. Kitas dalykas, manau, kad jie irgi mokosi iš kiniečių šiek tiek su ta 9 taškų linija. Ir visos teritorinė jūra ir vidiniai vandenys yra skaičiuojami nuo bazinių linijų. Tai yra tarp 2 taškų didami brūkšnys ir nuo čia po to skaičiuoja. Dėl to mūsų ekonominė zona nėra vat tokia. Jinai tokia, nes tokio kampu eina ir jinai taip susiaurėja. Ir matom, mes ją pasidalinę su Latvijais ir to pačiu Rusijos federacija. Tai kai tu brauki liniją, jeigu brauksi bazinį liniją šitaip kampukais, tai tu gali ir ten pradėti, nu, keist kampus. Kad jie nurieš mums didžiulę dalį teritorijos, Kuršių Marijos ar dar kažkur. Tai.
nu, didelės įtakos mum nepadarys. Tai jie matyt tą puikiai supranta, kad ten labai daug nepaišdykausi. Kitas dalykas, jeigu mes, mūsų tiek politinė vadovybė ir valstybė pati pasakys, jie vis tiek turės ateiti su mumis diskutuoti dėl taškų, kur taškai ir taip toliau. Ir be abejo, aš esu įsitikinęs, kad mūsų vadovybė nuo precedentų ir iki pat paskutinio žmogaus pasakys, ne, mes nesutinkam, tada debatai ir baigsis tom, kaip su Jungtinėm karalystėm ir Kinija. Jungtinė karalystė nėra pasirašiusi, ratifikavusi, tiesiog tarptautinės jūrų teisės vieno punkto, kuris sako, kad kiekviena valstybė turi 12 mylių tarptautinės teritorinės jūros. Jungtinės Amerikos valstybės sako, mums tiek nereikia, mums užtenka 3 jūrmylių. Ir mes važiuojam. Ir kai jie kartais nueina pas kiniečius, su laivu eina šiek tiek toliau nuo 3 mylių jų teritoriniais vandeniu. Kiniečiam tai labai nepatinka, tada amerikiečiai sako, žiūrėkit, va, tarptautinė jūrų teisė, mes neratifikavom šito punkto. Gali paaiškinti, kodėl laivas eina? Iš kur šitas yra? Čia iš pagarbos laivų. Taip, bet... Čia tokie yra, suprantat, pas mus daug ir kalbos yra tos tokio žargono, sakykime taip, ir čia yra toks palikimas... Iš galbūt, netgi gal turėčiau prisipažinti iš carinės Rusijos, nes... Sudachodit. Nes ir visi, pavyzdžiui, nuo to pačioje fregatui buvo, reiškia, telegrafo padėtis, lėta eiga, vidutinė eiga, greita eiga. Uoste būdavo irgi parašyta lėta eiga, jeigu ten, pavyzdžiui, praplaukiantį doką praeini. Tai čia toks, nu, kaip sakyti, užsilikęs dalykas. Šitų momentų taip pat ir kaip vėlgi ta pati carinė Rusija, jie neturėjo tokių ekspertų, jie mokėsi olandų, pas olandus ir pas mus ir terminų daug tokių olandiškų, pavyzdžiui, jūrinis budėjimas, nu, mes vadinam vachtą. Tai angliškai būtų watch, o olandiškai būtų berods vakt. Tas pažodis. Taip, tai mes irgi, nu, ta prasme, taip, oficialiuose dokumentuose tu naudoji tuos jūrinius budėjimus. Aišku, kartais gauni įrangos angliškos apie gelbėjimo plaustus. Konkrečiai buvom gavę formuliaros aprašymą gelbėjimo plaustą. Ir, aišku, reikėjo išversti lietuvių kalbą. Tai kai jie išverti lietuvių kalbą, aš nieko nesuprantu. Visiškai ten. Terminus, man atrodo. Watch man primena iš karto, nes iš tos pačios raidės, kaip vokzal ir vokshol yra tas pats žodis. Dėl to mes labiau stengiam. Angliški terminai prilimpa pas jūs ar ne? Nes Lietuvos kariuomenė yra persmelkta angliškų terminų, bent jau sausumos pajėgose taip. Aš dėl to turiu tiem paskutinį savo smegenį. Aš noriu vis tiek kaip įmanoma lietuviškiau. Dėl to, kad nu, tie žargonai, jūrai, linksma, viskas tvarkoja. Bet man iš tikrųjų labai nepatinka, kai mes pradedam ten svaidytis, užčekinti, pačekinti dar kažką. Man irgi. Mane dažnai kaltina, nu, arba vaizduoja tokį, kuris labai už anglizmus. Ne, aš mane purto, kai aš kaip perdėtai. Man irgi sunkiai sekasi, kai pradeda šnekėti, reikia greitai kažką sudėlioti, techniniai, operaciniai dalykai prasideda, tai irgi pradeda kristi tie žodžiai, bet dėl to, kad paprasčiau būtų. Bet kai jau apie terminus prakalbam, tas žodis yra, na, Lietuvos žiniasklaidoj iki šiol vartojamas skadrinis mininkas, kur grinai atėjęs iš rusų kalbos. Tai čia destroyer. Destroyer. Jo, angliškai destroyer, lietuviškai būtų naikintojas, bet negalima... Nes naikintojas gali būti tik negyvas padaras, kaip, pavyzdžiui, purškalas. Bet kažkur esu skaitęs, kad tarpukariu vartotas žodis naikintojas ir niekas dėl to tais laikais... Niekas dėl to tais laikais nesijaudino. Dėl to, kad destroyerio arba naikintojo tikroji paskirtis yra povandeninių laivų naikinimo. Dėl to jis ir vadinasi destroyer. Jisai naikina, jisai pagrindinis ir Jungtinių Amerikos valstijų stuburas viso karinių jūrų laivyno yra būtent destroyeris ir eskadrinis minininkas. Nu, taip, visi laivai gali minuoti. Visi ir eskadrinis minininkas gali tam tikrą, bet pagrindinė funkcija vis tiek yra aptikti povandeninį laivą, sunaikinti, jisai nes kreiseris jau yra prieš lėktuvinės gynybos, pagrindinė jo užduotis yra prieš lėktuvinį gynybą, toli matyti, toli šauti, strateginius ginklus naudoti, o destroyeris arba naikintojas, jisai toks yra darbinis arklys, kur visko gali, bet pagrindinis yra povandeninį laivą. Yra, kad jau perėjom prie laivų, kurių niekada neturėsim matyti kreiserių ir naikintojų, bet minėjau, Lietuvos karinių karo laivų flotilės, tai yra 8 karo laivai, tai 2 divizionai, patrulinių laivų divizionas ir išminavimo laivų divizionas. Pirmiausiai nuo patrulinių laivų, kadangi buvom pradėjom kalbėti apie Grįšą 3 fregatą, kurio pajėgumai buvo vienoki, dabar šitų patrulinių laivų visi yra 4 daniški, Stanerflex, Flyve, Viskin. Flyve, Viskin. Flyve, Viskin.
klasės patruniniai laivai. Ar juos kažkaip dar kitaip vadinat? Ar turi kažkaip tai... Ne, jie daugiau, jau daugiau suklasifikuoti jų nebe suklasifikuoti. Bet tiesiog paprasčiau. Paprastai po 11 žemaitis, po 12 aukštaitis. Visi laivai, lietuviški laivai yra su genčių arba esam arba buvusių genčių. Regionų pavadinimas. Mano draugas turi jachtą, kurios pavadinimas yra Notanga, tai jis atlėpė tą tradiciją. Prašau. Buvo gentis. Ne, ir Jotvingis štabų laivą. Tai, bet apkalbant apie patrulinius laivus, jie yra moduliniai, kiek pamenu, ir tie moduliai, kurie buvo originaliai Danijos laivynė, jie buvo prieš lėktuvų oro gynybos, kovos su povandeniniais laivais, man atrodo, gal netgi buvo kažkoks tai modulis prieš laiviniai su harpūn raketomis. Lietuvos turimi yra visiškai baziniai. Ar... Ne visai. Nu, tai gerai, papasakom, ką galima jūs, nes ar trūksta kažko tai jums iš tų senųjų modulių ar ne? Labai daug trūksta, bet gal klausimas yra, galbūt reikėtų sakyti, kad o kiek mes galėtumėm pavežti. Prisidėjo tų visų dalykų. Tai mūsų visiškai baziniai nėra. Du yra baziniai, kurie yra skirti virš vandeniniai ir oro gynybai, o du turi nuleidžiamus sonarus, kurie yra skirti po vandeninių laivų paieškai, medžiokliai. Va, tai nurašius grįžas, aišku, tas kovos su po vandeniniais laivais žinios ir bagažas, tai mes galim nurašyti pajėgumą per metus, o žinias ir pajėgumą atstatyti gali užtrukti dešimtmečius. Dėl to, kad tos žinios dingsta, tie seni dar kažką prisimena, o tie jau nieko nebežino. Tai mes dabar su tais dviem sonarais bandom atstatyti po vandeninių laivų medžiojimo žinias, procedūras įsisavinti, treniruojamės ir su NATO partneriais. Jeigu po vandeninis laivas, kada užklysta arba ekonominė zona, tai mes visada bėgam pasitreniruoti. Prie to, aišku, čia yra tik sensorius. Tam po vandeninį laivą užbaigti savo visą operaciją reikalingi yra ir efektoriai. Tai yra, arba tai būtų torpedos, ar tai būtų giluminės bombos, ar granatos po vandeninės, kurios priverstų laivą iškelti. Angliškai turime depth charges. Giluminės bombos tai yra depth charges, o granatos yra granaitas. Tiesiog granatos. Taip, jos yra tokio kaip cilindro formos su tuo suformuotu, reiškia, akumulatyviniu sprogmeniu. Jos turi magnetinį antgalį ir jį išmeti, jisai prikimba prie laivo ir pradegina korpusą, ko pasakoja, jam reikia iškilti į paviršių, nes reikia susitvarkyti dalykus, arba kitaip jisai gali nuskesti. Tai čia toks švelnus, kaip sakant, sutramdymas giluminė bomba, tai jinai sprogdina ir laužo. Jeigu Das Boot filmą žiūrėjot, matėt, kaip sproginėja, kaip viskas vyksta. Tai ten, o torpeda yra baisus ginklas, 50 mazgų plius, valdomas, susukinėjasi, labai sunku trikdyti, aptarnauti ir operuoti yra žvėriškai brangu. Dėl to mes torpedas iš fregatų buvo pirmojų metų buvo nuimtas. Dėl to, kad nupirkti brangu, čia taip pat kaip Tomahawką kokį turėti pas save ir visą industriją, infrastruktūrą turi sukurti vien, kad tam palaikyti šitą pajėgumą. Tai mano galva pigiausia yra ta tokia kaip aliuzija į antrą pasaulinį karą, giluminė bomba, laivas aptiko po vandenį laivą, 30 metrų gylį, nustatėjai 28, už bortą ir viskas baigės. Ir tiek užtektų. O kova su antvandeniniais laivais tuo metu? O kova su antvandeniniais, mes turime 76 mm pabūklus, o Tomilara tiesiog rapidus, kurie šaudo 80 šūvių per minutę. Nuotolis gali būti iki 16 km su paprasta amunicija, o su, jeigu prailginto atstumo amunicija, tai iki 34-40 km. Priklausom to, kokią tavo amuniciją nusipirksi. Ir tam tikslui, kad mes galėtum tą kovą vykti. Visų pirma, yra tie elementai, visuose kovuose baziniai elementai. Pirma, turi aptikti, kaip ir minų medžiojame, turi aptikti, reiškia klasifikuoti, identifikuoti, sunaikinti. Keturias fazės. Tai va, tai šitoj kovoj prieš pavandinius laivus mes esam tik tai pirmoji, šiek tiek į antrą fazę, tai kai klasifikavimu galim išeiti, bet labai ribotai. Tuo tarpu ant vandeniniai ir oro erdvėje mes įsigijom naujus radarus iš italų Gema Electronics gamintojo, kurie yra skirti korvetės dydžio laivams. Tai yra pagrindinis sensorius,
Fregatai tai yra antro prioriteto sensorius. Dėl to, kad atstumai yra mažesni. Tai mes kalbam apie instrumentinį atstumą iki 160 km. Aptikimo oro erdvėje jūroje, aišku, sudėtingiau, dėl to, kad visgi žemė yra apvali ir užlinksta ir po to reikia kitokių radarų, kad galėtų matyti už horizontą. Aišku, priklauso nuo objekto aukščio, kurį tu žiūri, bet ir nuo oro sąlygų daug yra veikiančių dalykų. Sakyčiau, kokie 25 km, tai galėtume, esam, tikrai būsim drąsus, toliau jau tada prasideda jau spėlionė. Tai toje erdvėje šitas pabūklas naudojamas tiek prieš lėktuvinį gynybą, kai naudojame sprogstamuosius sviedinius arba kranto objektų apšaudimui, arba apšaudyti į kitą laivą, jeigu to reikia. Tai yra šarvamušiai šoviniai tam tikrai ir turi tokią. Man labai patinka šitas pabūklas iš tikrųjų dėl to, kad viena, galim šaudyti krantą, galim šaudyti net šiai dienai toli. Ir antro pasaulinio karo metais sovietų kariuomenės bėgo prie Klaipėdos ir buvo sustabdyta maždaug ties Gargždais, jeigu neklystų, ir nesuprato, kas nutiko, o nutiko labai paprastai, iš jūros artilerija juos ir sustabdė, o jie nemato, iš kur šauna. Tai jeigu haubica šauna, nesu artileristas, tai mane galbūt kolegos ir nubaus už tai, bet jie gali šauti minutę 6 šūvius. Ir turi pasitraukti iš tos vietos. Tai per minutę 6 šūviai. 76 mm pabūklas šaudo 80 šūvių. 100, taip, 155 mm nuleidžia apie 625 mm švino į vieną tašką. 80 šūvių per tą pačią minutę nuleidžia 1700 su kapeiku mm švino. Aš manau, aš nebuvau papuolęs po haubicų ugnim, ačiū Dievui dar, bet aš manau, kad nenorėčiau būti ten, kur 76 mm tave kapuoja, net atsimerkti negali. Ir blogiausia tai, kad mes, kai šaudom iš savo artilerijos, mes šaudom bėgiodami. Tai yra, įvairiais greičiais galime šaudyti lietai, stovėti, mes pastoviai galim keisti dislokacijos vietą. O kodėl toks efektyvumas? Aš spėjau dėl to, kad tokį pabūklą laivas be jokių problemų išlaiko, tuo tarpu į kišti sunkvežimį kainuotų, būtų turbūt sunkiau, ne? Taip. Tokios infrastruktūros, kokios reikia šitam pabūklui, pradėkime nuo elektros energijos tiekimo, sviedinių, kiek turi su savim vežtis, į sunkvežimį vieną neįdėsi. Ir mes dėl to ir skiriamės nuo sausumos pajėgų, kad mus bando dažnai sulyginti su brigada, batalionu, kuopa, taip toliau. Ne vienas batalionas neturi visų įgalintojų oro erdvės gynybos, stebėjimo, po vandeniu žiūrėti ir taip toliau. Na, tam, sakykime, jeigu taip pabandysiu iš savo bendro išprusimo brigada, jeigu yra ten mechanizuota brigada, jai papildomus tiek reikia oro gynybos pajėgumų, kurių jie patys neturi. Logistikos pajėgumai turi ateiti pas juos, kad juos pamaitinti, šovinius suvežti ir evakuoti ir taip toliau. Tai laivui nieko to nereikia. Mes viską vežame su savim. Tai laivas, jeigu išeina ir išeina, aš kaip kartais jokauju, jeigu prasidės karas, mes išjungiam šviesą kabinete, sušokam į laivą, viso gero, pasimatysim už 2 mėnesių. Čia kaip Woodwardas rašė, Sandy Woodwardas, kad laivynas dar pasižymi dar ir tuo, kad vadas visą laiką eina į užduotį kartu su pasistuoju į užduotį, ta prasme, tam pačiam laivės, ko nepasakysi apie sausumą. Ne. Tai čia yra tas ir grožis, ir pavojus, ir gėris, dėl to, kad tu visada, aš kaip flotilės vadas, kai mano vaikai, mes su vaikais išeinam į pratybas ar dar kažką, aš visada juos, ne visada vizualiai matau dėl atstumų, bet aš visada žinau, kur jie yra, ką veikia, kaip, kas pas juos vyksta, ir tu bet kada gali šokti ar į greitą jėgę valti, ar dar kažkur, ir labai greitai pas juos atsidurti, pažiūrėti viens kitam į akis, jeigu kažką sunkaus reikia padaryti, gal geriau veidą žiūrint, sakai žmogui, kad reikia vat, čia dar šiek tiek pasistengti, dar 4 paros ir viskas, ir jau pabaigsim, susikaupkit, nes žmonių šiek tiek trūksta, to trūksta, gedimas dar koks nors yra atsitikęs. Ir grįžtų vėl. Jūs, vėlgi, kuriuomės podcast minėjot, kad savo vat, žmonėm galite viską nupirkti, bet žmonių vat, taip lengvai neišmokysite ir nepakeisite. Jos pirmiausia reikia išmokyti procedūrų ir taip toliau. Bet vis dėlto, kalbant apie tai, jeigu jūs va, turėtumėte galimybę, sako, žiūrėkite, tamstai Blonskai, dabar jums yra biudžetas ne tik, kad neribotas, bet sveiko proto ribose,
ko trūksta būtent vat, patruliniams laivams, kad jūs būtumėt visiškai absoliučiai patenkintas artimiausiai, nežinau, dešimtmetį į priekį? Man trūksta pakeisti patrulinius laivus naujais, ženkliai didesniais, iš nuo 650 tonų iki 4500 tonų, apie 100 metrų ilgio laivo, iki 100 metrų ilgio laivo. Man trūksta pabūklas, jeigu būtų galima, aišku, didesnį uždėti, iki 150-120 mm pabūklą, tada platformą didesnį galima uždėti didesnį pabūklą. Man reikėtų dronų sistemų, man reikėtų dronų prieš lėktuviniai gynybai, ypatingai man reiktų sensorių, kad aš galėčiau matyti. Ir labiausiai norėčiau, mes dažnai mėgstam viens kitą pašiepti, pašpilkėvoti, kaip sakant, su uosto priekrantės gynybos taryba, bet man labai reikėtų, kad jie turėtų ant sausumos raketų, kurios šaudytų 300 km. Aš jam pasakyčiau, kur šaut, o jisai pašautų. O aš tuo tarpu sėdėčiau arčiau kranto. Tai tokia, nežinau, mažytė paslaptis. Planuose Lietuvos kariuomenės tikrai žinau, kad yra tokie planai, bent jau jie buvo. Nežinau, kokiame dabar prioritetų sąraše jie yra, bet šitas pajėgumas kaip poreikis ir kaip na, suformuotas operacinis reikalavimas jau buvo. Tiek, kiek aš galiu pasakyti, darbai vyksta, kai jie įvyks, tada ir bus aišku. Nes dabartiniai patruliniai laivai, matot, yra jie 80-ųjų metų technologija, kaip skirtingai nuo minų medžiojimo laivų, kurie yra, kai mes minų medžiojimo laivus įsigijom, jau reikalavimus rašydami 2008 metais rašėm reikalavimus minų medžiojimo laivui 2016 metų minų medžiojimo laivui. Tai iš minų medžiojimo perspektyvos viskas iš tos pusės yra, kaip ir mano akim žiūrint, gerai, tai pajėgumą mes galim ir ilgai išlaikyti, esam daug darbų padarę, kad jie galėtų ilgai būti. Ar pradėkime nuo propulsijos, variklių, ten, velenų. Tai jie yra civilinės paskirties, tai remontas Lietuvos įmonėse labai paprastai. Paskambinė į John Deere atstovybę Kaune, atveža tau už 2 valandų reikalingas dalis ir viskas labai paprasta. Aišku, sonarai, valdymo, vadovavimo sistemos jau yra, kaip ir viskas ginkluoti, kas jau susiję, viskas yra vienetiniai, unikalus ir taip toliau. Bet su tom dalim ir su tais resursais, ką mes turime, mes jūs galime išsakyti. Patruliniai vaito tarpu yra, taip uždėjomės naują radarą, pabūklai suremontuoti, tvarkingi ir veikia ir šaudomės ir į krantą, ir Putlos poligone Vokietijoje, ir Latvijoje šaudome. Va, bet reikia daugiau plėsti, didinti tą laivą. Kai mes uždėsime ant to laivo harpūno raketas, kaip danai buvo užsidėję, jie yra per maži Baltijos jūrai, dėl to, kad Baltijos jūra labai nedėkinga yra. 1,5 metro banga šitą laivą jau mėto sunkiai, jau prie 3 metrų bangos jis vos galės atlikti savo užduotį. Tai iš tos pusės patys laivai smagus, gerai, bet jeigu mes žiūrim į ilgalaikio konflikto perspektyvą, tada... Jūs realistiškai tikitės, kad dešimtmečio taip į priekį žiūrint, kad Lietuva bus pajėgi ar turės... Norą prioritetų sąraše atsidurs būtent tas pajėgumas. Nauji patruliniai laivai. Aš nemanau, kad jie atsidurs prioritetų sąraše, kad jie nebus numesti į paraštės, aš esu įsitikinęs 99%. Nes kariuomenė ir pati puikiai supranta, kad vat, dabar buvo didžiulės pratybos Grand Quadriga, tai jeigu jūs eisit uostę, ten matysit, kiek ten tanko atvažiavo, tai kodėl jie nevažiavo geležinkelį. Dėl to, kad jie atvažiavo į Klaipėdos uostą, nes juos lengviau taip ištransportuoti ir greičiau. Tai tas poreikis laivyno bus ir iš ekonominės pusės. Mes statysim jėgainės teritoriniai ir ekonominiai zonai, tai kažkas... Vėjo turbinas. Mhm. Taip, mes turim tos kabelius, kitai kažkas juos turės pažiūrėti, patikrinti, kažkas turės juos saugumą užtikrinti, kad koks... Paprasčiausias dalykas, nekariaukim, tiesiog būkim ramus, ėjo laivas kažkoks, tai, kaip pamenate, ne, Suomijoje ėjo laivas ir su nuleistu inkaru 200 mylių, ir įvyko ten povandeninis incidentas. Tai nei karas, nei ką, mūsų tame taške, bet įvyko toks dalykas, kas po to reikalavo didelių ekonominių resursų, sutvarkyti, atstatyti ryšį ir taip turėjo panašiai. Tai mes, kadangi stebim teritorinę jūrą visą, su savo stacionariais ir mobiliais radarais, mes siunčiam laivą, kuris dar pratėsė matomumo zoną, tai mes 24 valandas per 7, 365 dienas, mes visada matom, kas vyksta teritorinėje jūroje ir kuršių mariose. Tai tie laivai ir bus būtent
Ir taikos metu jie paskirti ir funkciją visada turės dėl to, kad reikia prižiūrėti, sakau, paprastas incidentas. Ir po to, kai reikės išsiaiškinti ar teisme, ar kur, kas įvyko, kur įvyko, fiksuoti pozicijas, pavadinimus, signalus, ryšio, perduotą informaciją, visas tas bus galima iš karinių ir pajėgų ištraukti ir sakyti štai. O jau karas. Vieną dalyką, ką aš supratau, tokį pavadinau, kam Lietuvai karinis laivynas, tai vienas iš atsakymų, kuris man įstrigo jau 14 metų atgal žiūrint, tai išminavimo laivai. Išminavimo laivai yra tai, kas Lietuvai priskirta pagal funkciją, išminavimo laivų grupė priklauso Lietuvos karinių pajėgų laivai. Yra vienas tas Jotvingis vidar klasės, Norvegų senas laivas 80-mečio ir yra 90-mečio Hunt klasės laivai, išminavimo laivai. Dabar apie šituos laivus ką galima pasakyti. Nes kaip atrodo vėlgi, to, kaip pasakėt, senukai laivai, bet jie yra modernizuoti. Taip, Jotvingis yra 47 metų, kaip ir aš. Tai mes vienmečiai su jo jau ir sanariai nebelaiko. Šiek tiek jokauju, bet Jotvingio, šiaip iš principo, Jotvingis yra štabo aprūpinimo ir minavimo laivas. Tai visas funkcijas puikiausiai atlieka ir... Mes galime minuoti. Mes galime minuoti. O mes turim minų? Matysim. Kai reikės, pamatysim. Bet Jotvingis, sakau, gali ir minuoti, ir vadovauti NATO greito reagavimo pajėgom. Tiek, kiek galiu pasakyti ir artimiausių metų, tai jisai irgi darys, tai visos NATO slaptos, kokios reikia ryšio linijos, visos jos tenai yra. Mes ir patys, nes tai yra mano štabo laivas, tai mes ir su NATO samito metu buvom jūroje kartu su vokiečiu Mecklenburgų voro premenu pasiskirstėm užduotis, mes vykdėm viršvandeninės erdvės stebėjimą, jie su prancūzais vykdė, su olandais vykdė, atsiprašau, oro erdvės stebėjimą. Tai man su Jotvingiu prisijungti prie NATO sistemos užtruko 15 minučių. Ir mes jau kalbam, kadangi grįžtant atgal į pokalbio pradžią ir procedūros, ir kalba, viskas yra tas pats, sistemos suderintos ir taip toliau. Tai Jotvingis, aišku, atsarginių dalių jų gavimas jau darosi problematiškas dėl to, kad nieks tokių variklių nebegamina, bet kadangi tie varikliai yra lėtas ūkiai, tai jų gyvavimo ciklas yra labai ilgas. Hunt klasės laivai, tai kaip ir minėjot, kėbulas arba korpusas likas toks pat, kas jaučia nostalgiją britiškam standartui, vat visos vidinės patalpos mes nieko nekeitėm, viską kaip pastatė, taip ir paliko, tik atnaujinam, kad per daug nepakeist. Yra tam tikrų ten, nu, tie pakeitimai, aš tokias vadinu kosmetiniais, tai ten spintelė, kitokia, bet... Kas tai būtų britiški standartai, du kranėliai, pavyzdžiui. Aišku, elektros rozetės mes turėjom pakeisti, mes tokių neturim, bet pagrindė viskas lieka tas pats propulsija, pagrindiniai varikliai, viskas yra pakeista, radarai, sensoriai, radio ryšio įranga, viskas yra pakeista, sonaras yra lietuviškas, modifikuotas, nes pagal mūsų reikalavimus mes pirkom iš Talės įmonės tą sonarą ir mes sakėm, kad jis turi tam tikrus parametrus dar atitikti, dėl to jie turėjo padaryti tam tikrus programinius ir techninius pakeitimus pačiam sonarį, dėl to jie vadino šitą sonarą S192 Lithuanian. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.